Emigrantas žinutė žmonai. Brangioji, pagaliau pasisekė. Su babais atidarėm firmą garažiukę. Pardavinėjom čiužinius. Per mėnesį pardavėm 50 čiužinių, 120 apatinių. Ir uždirbom 300 svarų. Žmonos atsakėms. Tu gal grįžk namo pagaliau. Nes aš per mėnesį uždirbau 15 štukų eurų su vienu čiužiniu ir be jokių apatinių. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.